Šiandien žiniuose politinės rietieno šalyje pasiekė dar neregėtą viršūnę. Karbauskis atsisako mandato, o jo vadovaujami valstiečiai bet kokių pareigų Seimo valdžios struktūrose. Nausėda pagaliau pateikė į premjeres buvusios Kubiliaus vyriausybės finansų ministrės Ingridos Šimonytės kandidatūrą. Tuo metu ligoninės dūsta, užsikrėtusių koronavirusų nemažėja, todėl karantiną Veryga siūlo pratęsti mažiausiai dar 3 savaitėms. Kauno autobusų stotyje originali fotografijų paroda skirta choreografijos mokyklos 20-mečiui. Ir Kauno laisvojoje ekonominėje zonoje išdygs dar viena Lidl parduotuvė. Politikų rietenos Seime pasiekė dar iki šiol neregėtą mastą. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos vadovas Ramūnas Karbauskis atsisako Seimo nario mandato. Taip jis protestuoja prieš naujosios valdžios veiksmus, skirstant pozicijas parlamente, vadindamas tai politiniu farsu. Tokią poziciją LVŽS lyderis išdėstė Facebook'o paskyroje. Prašymą vyriausiai rinkimų komisijai jis ketina įteikti artimiausiame šios komisijos posėdyje. Negana to, LVŽS atsisako ir bet kokių pareigų Seimo valdančiosiose struktūrose. Ši partija traukiasi iš seniūnų sueigos, jų nebus nei tarp komitetų ar komisijų vadovų. Karbauskis kaltina naująją daugumą ilgamečių Seimo tradicijų laužimu. Valstiečiai sako, kad protestuoja dėl to, jog 200 000 žmonių palaikymą rinkimuose gavusiai ir net 32 narius turinčiai didžiausiai Seimo opoziciniai frakcijai esą buvo atimta galimybė turėti savo atstovą Seimo valdyboje, kai jie liko be savo vicepirmininko. Savo teisės valstiečiai žada ginti konstituciniame teisme ir kreiptis į Europos institucijas. Tuo metu šalies vadovas ragina politikus minti ant stabdžių. Negali ne vienas sustoti ir vienam kažką padarius, kitas padaro dar skaudžiau. Tai, na, nedarykime šito mūsų pagrindinėje parlamentinėje institucijoje. Jeigu kažkur kažkas jaučiasi užgautas arba kažkieno ambicijos jaučiasi užgautas, neridenkime to kamalio toliau, nes visa tai baigsis tokiu konfliktu, iš kurio neberasime kelio atgal. Karbauskis piktinasi ir valdančiųjų ketinimais atimti iš opozicijos Seimo audito komiteto vadovo postą ir skirti į jį mišrios grupės atstovą, tam keičiant ir Seimo statutą. Seime ginčių dėl vadovavimo audito komitetui buvo kilę ir anksčiau. Be savo atstovo Seimo vadovybėje likę valstiečiai kreipimasi į konstitucinį teismą žada motyvuoti tuo, esą didelė politinė grupė atsidūrė blogesnėje padėtyje nei maža grupė. Mat kitos 2 opozicinės frakcijos esą gavusios Seime daugiau įtakingų postų, turi 3 mažiau narių, socialdemokratai tik 12, o darbo partija 10. Prezidentas Gitanas Nausėda pateikė Seimui 46 Ingridos Šimonytės kandidatūrą į premjero postą. Teikiu jums svarstyti Ingridos Šimonytės kandidatūrą į Lietuvos Respublikos ministro pirmininko pareigas. Esu įsitikinęs, kad kandidatė į ministrus pirmininkus Ingrida Šimonytė, būdama patyrusi politikė, mato šaliai tenkančius iššūkius ir kartu su komanda yra pasirengusi spręsti kylančias problemas. Dėkoju už Respublikos prezidento dekretu parodytą tikėjimą mano galimybėmis pretenduoti į Lietuvos Respublikos ministro pirmininko pareigas. Mažiau niekur nevedančių tyrinėjimų, kuriais turėtų užsiimti mokslininkai ar teisėsauga. Priešų paieškos, oponentų kaltinimai vietoje adekvačios reakcijos į kritiką, kartais ir nepelnyta, nėra mano kelias ir tam nenorėčiau eikvoti laiko. Pagal Seimo statutą prezidento pateikta naujojo ministro pirmininko kandidatūra ne vėliau kaip per 2 darbo dienas turi apsvarstyti Seimo frakcijos. Ne vėliau kaip per savaitę nuo kandidatūros pristatymo turi būti surengtas kitas Seimo posėdis ir jame balsuojama. Nutarimas dėl pritarimo premjero kandidatūrai priimamas paprasta balsų dauguma atvirų balsavimų. Ministras pirmininkas ne vėliau kaip per 15 dienų nuo jo paskirimo pristato Seimui savo sudarytą ir prezidento patvirtintą vyriausybę ir pateikė svarstyti šios vyriausybės programą. Man patinka jos tiesus kalbėjimo būdas. Ingrida moka gerai reikšti mintis ir aš tikiu, kad ji moka gerai reaguoti į situaciją, tai yra matyti situacijos pokyčius ir priimti atitinkamus, adekvačius sprendimus. Vakar Šimonytės pristatytas būsimojo kabineto kandidatūras šalies vadovas vertina taip. Jaunystė yra yda, kuri greitai praeina. Net nereikia nieko specialiai daryti, jis savaime praeina. Tačiau be abejo trukdytų tokie dalykai kaip kažkokios tai uodegos, šešėliai, kurie galbūt yra buvę vieno ar kito kandidato praeityje.
Na, teks įvertinti ir šitą aspektą. Aš neslėpsiu, kad kalbėsime taip pat ir apie tai, kas įvyko tokio, dėl ko šiandien kandidatai jaučiasi nepatogiai. Nepartinės Šimonytės kandidatūrą į premjero pareigą siūlo centro dešinės koalicija, kurią sudaro konservatoriai, liberalai ir Laisvės partija. Jie Seime turi 74 mandatus iš 141. Vilniuje gimusi Šimonytė turi ekonomistės išsilavinimą, ji yra dirbusi finansų viceministre ir ministre. Pastarąsias pareigas įėjo konservatoriaus Andriaus Kubiliaus vyriausybėje 2019-2012 metais. Po to Šimonytė 3 metus dirbo Lietuvos banke, dėstytojavo Vilniaus universitete, kol 2016-aisiais su Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionimis demokratais pateko į parlamentą. Kandidatė į premjeres teigė mokanti anglų, lenkų, rusų ir švedų kalbas, kaip savo pomėgį nurodo knygas. Karantiną bus siūloma pratesti dar mažiausiai 3 savaitėms arba dar ilgiau, sako kadenciją baigiantis sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Jo teigimu šiuo metu situacija gydymo įstaigose išlieka įtempta, tačiau pamažu stabilizuojasi. Darosi labiau valdoma, nes nebėra drastiško naujų guldomų pacientų augimo. Tačiau jis pabrėžė, kad dėl COVID-19 pacientų gydymo vis dar lieka sustabdytos kai kurios planinės ligoninių paslaugos, todėl situacijos tikrai negalima vadinti gera. Ji tebėra sudėtinga ir įtempta, bet bent jau nebeblogėja. Antrasis karantinas Lietuvoje įvestas lapkričio 7-ąją ir šiuo metu numatytas iki lapkričio 29-osios. Nors karantinas įvestas jau beveik 2 savaitės, situacija šalyje kol kas beveik negerėja. Praėjusią parą Lietuvoje nustatyti 1680, o per ankstesnę parą šalyje buvo nustatyti 1935 nauji koronaviruso atvejai. Lietuvos sveikatos mokslo universiteto Kauno ligoninė tapo didžiausia su COVID-19 kovojančia gydymo įstaiga. Jau kelios savaitės ji turi daugiausia koronavirusų sergančių pacientų. Buvo parų, kai šioje Kauno ligoninėje gydėta per 180 ligonių. Daugiau kaip pusė jų reikia deguonies terapijos, kitai daliai būklė bet kada gali pablogėti. Situacija jau netoli kritinės ir dėl to, kad koronavirusas retina ir pačių medikų gretas. Šiuo metu jau serga apie 90 šios ligoninės darbuotojų. Pasak jos vadovo Albino Naudžiūno, ši ligoninė dar niekada nematė tokio didelio skaičiaus sunkių ligonių. Šiuo metu gydoma nemažai pacientų, kurių amžius prasideda nuo 40 metų. Nuolat guli ir keli vaikai. Intensyvios terapijos ir reanimacijos skyriuje plaučių ventiliacijos nuolat reikia 10 ir daugiau pacientų. Plečiant lovų skaičių ir stiprinant medikų komandą, teko laikinai stabdyti jos vainių 2 esančių terapinių stacionaro padalinių veiklą. Šie skyriai perorientuoti į COVID-19 gydymą. Chirurgijos ir urologijos skyriai irgi skirti COVID-19 ligoniams, kuriems reikia daryti operacijas. Akušerijos ginekologijos skyrius be sveikų gimdyvių dar turi izoliacinį padalinį koronavirusų infekuotoms moterims. Ligoninėje jau trūksta ne tik medikų, bet ir vairuotojų, stalių, virėjų, pagalbinių darbininkų. 20-metį mininti Kauno choreografijos mokykla savo jubiliejų per karantiną nusprendė pažymėti neįprastai. Netradicinių koncertų teatro scenoje, o fotografo įamžintais pedagogų šokiais atpažįstamose ir netradicinėse Kauno vietose. Fotografuoti buvo labai smagu, nes žmonės, kurie buvo fotografuojami, mokytojas, kūrybingi, gražūs, plastiški, draugiški ir visaip kaip, tai tiesiog darbas su jais buvo vienas malonumas. Rezultatą galima matyti dabar. Projekte dalyvavo 12 įvairaus amžiaus choreografijos mokyklos pedagogų. Kiekvienas iš jų fotografavosi 3 skirtingose vietose. Vietos netradiciniai fotosesijai buvo pasirinktos labai įvairios. Kai kurios neįprastos – tiesiog gatvė, parkas, požeminė perėja, tiltas, pieva su šieno rulonais arba stogas, vitrina, autoremonto dirbtuvės ar miesto fontanas. Kai kurių viešose Kauno vietose šokančių šokio profesionalų palyda tapo miesto policija, o įspūdingus šuolius fiksavo ne tik fotoaparatas, bet jam ir filmavimo kamero, o iš viršaus dar ir dronas. Tam tikra prasme ir iššūkis mokytojams, nes tikrai fotosesijos vyksta ne kasdien. Ir mokytojai ne kasdien fotografuojasi degalinėse, autoservizė, nežinau, prie vandens, pievose, visur. Tai toks didelis iššūkis ir mums. Bet be galo malonus. Prisipažinsiu, šiek tiek tikrai buvo baisu, bet viskas įmanoma, jeigu yra didelis noras. Ir aišku, buvo rizika nukristi
bet esu labai labai patenkinta, kad pavyko ir kad išbandžiau. Nors pozuoti prieš profesionalo objektyvo to daryti nepratusiam šokio pedagogams, iš pradžių gal nebuvo nedrasu, galiausiai fotosesija tapo smagia atrakcija visiems jos dalyviams. Nežiūrint to, kas vyksta aplinkui, neigiamų kažkokių tai minčių ir informacijos, kad vis tiek žmonės kuria, kad jie daro, kad jie juda. Ir aš tikiuosi, kad tie, kas matys tą parodą, kad irgi juos įkvėpsi judėti tolyn, gyvenimas vis tiek juda tolyn, kad vis tiek galima kurti ir kažką gero nuveikti. Projektas pasibaigė, aš jį norėčiau tęsti, nežinau, į ką tai išvirstų, į kiek šimtų nuotraukų. Man tai būtų smagiausias dalykas ir to pačiu turbūt, kad reiktų pasakyti, kad čia šitoj parodoje persipinė ir keli fotografiniai žandrai. Tai yra street fotografija, šokio fotografija, situacinis portretas ir reportažas. Ir turbūt, kad dar ir sportas. Tai viskas, visi šitie žandrai vienoje parodoje. Kauno choreografijos mokykla ugdymo įstaiga skirta itin gabiems šokiui vaikams. Mokykloje jie mokosi klasikinio, šiuolaikinio, pasaulio tautų ir istorinio šokio atlikimo meistrystės. Būtent šios mokyklos auklėtiniai šoko Kauno valstybinėme muzikinėme teatre, Kauno šokio teatre Aura, Klaipėdos valstybinėme teatre, Andželikos Cholinos šokio teatre ir kituose Lietuvos bei užsienio šokio trupėse. Choreografijos mokyklai nuo 2000-ųjų vadovauja buvusi ilgametė Kauno šokio teatro Aura solistė Lina Navardaus. Mokykloje dirba 20 mokytojų, dauguma nuo mokyklos įsteigimo dienos. Šokio meno paslapčių čia mokosi apie 400 jaunųjų šokėjų. Choreografijos mokyklos jubiliejų skirta Algimanto Baržiaus paroda iš Šok, Kauno autobusų stotyje bus eksponuojama iki gruodžio 9-osios. Vokietijos kapitalo prekybos tinklą valdanti bendrovė Lidl Lietuva Kauno laisvojoje ekonominėje zonoje planuoja statyti dar vieną parduotuvę. Parduotuvė planuojama Kauno rajono Biruliškių kaime Industrijos gatvėje. Nekilnojamojo turto registro duomenimis Lidl Lietuva nuo lapkričio šioje gatvėje subnomuoja kiek mažiau nei vieno hektaro teritoriją. Tai reiškia, kad nuo šiol bendrovė Lidl Lietuva suteiktas lengvatų numatantis LEZ įmonės statusas. Prašymą dėl LEZ įmonės statuso bei leidimo vykdyti veiklą LEZ registrų centre Lidl Lietuva įregistravo praėjusią savaitę. Įmonės plėtros planų ir investicijų jos atstovai plačiau nekomentuoja. Lapkričio 20-osios naktį protarpiais krituliai, lietus, šlapdriba, dieną daug kur numatomi trumpi krituliai, vyraus lietus, šlapdriba. Pūs stiprus vakarinių krypčių vėjas, naktį daug kur gūsiai 15-20, dieną vietomis 15-18 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 0,5 šilumos, dieną 3-8 laipsniai šilumos.